Sveiki, esu Ieva ir štai mano draugai Robertas ir Mantas. Šiandien jums pristatysime linksmą apšilimo žaidimą, kuriam reikės foninės jums patinkančios muzikos ir futbolo kamulio. Taigi, kviečiu pradėti. Groja muzika, kamuolį erdvėje varomės tiesiog sau, kur patinka. Muzika nutyla, kamuolys tarp kelių. Ar visi spėjo? Puiku. Tęsime, muzika groja, kamuolį metam, pagaunam. Ir tai atliekame judėdami erdvėje. Muzika nutyla, kamuolys ant pilvo. Puikiai, visi žino, kur yra pilvas. Muzika groja, keičiamės kamuolį su draugais. Keičiamės su draugais. Kamuolys. Puikiai, muzika nutyla. Sėdam ant kamuolio. Visi spėjo, puiku. Muzika groja, kamuolį. Pasuojam draugui. Muzika nutyla, koja ant kamuolio. Puiku, groja muzika, kamuolį, viniojam aplink save ir judam erdvėje. Muzika nutyla, kamuolys ant galvos. Gerai, groja muzika, kamuolį, metam draugui. Puikiai, muzika nutyla, kamuoliai sulimpa po tris. Tai ir atlikome smagų apšilimo pratimą.